Kaip išsiųsti tarptautinę pinigų perlaidą iš Lietuvos? Kreipkitės į bet kurį PayPost skyrių arba į paštą, kuriame teikiama ši paslauga. Turėkite galiojantį asmens tapatybę patvirtinantį dokumentą. Klientų aptarnavimo specialistui nurodykite savo vardą, pavardę, tikslų adresą ir kontaktinį telefoną. Taip pat pasakykite gavėjo vardą, pavardę, šalį, tikslų adresą ir siunčiamą pinigų sumą. Pasirašykite darbuotojo atspausdintą pinigų siuntimo blanką. Siūsdami Western Union pinigų perlaidą, žodžiu arba raštu nurodykite tokius duomenis. Perlaidos gavimo šalį, siunčiamos perlaidos sumą eurais, taip pat valiutą, kurią perlaidą gavėjo išmokėti gavimo šalyje. Gavėjo vardą ir pavardę. Tikslų savo adresą ir telefono numerį. Savo vardą ir pavardę siunčiamą pinigų perlaidos sumą bei gautą 10 skaitmenų perlaidos kontrolinį numerį praneškite gavėjui.